Universitete man labiausiai patinka turbūt komunikacija. Tai superinė komunikacija su grupiokais, su administracija. Verslumo skatinimas. Universitetas suteikia galimybę dalyvauti tiek kūrybiniuose projektuose, tiek verslo projektuose. Ir šiuo metu su grupelė studentų mes dirbame ties naujų projektų Student House. Tai yra viešbutis, skirtas mūsų dabartiniams studentams ir ateities. Ir tikimės, kad neužilgo atversime duris. Labiausia man patinka mūsų dėstytojų iš užsienio, nes tu gali gauti labai daug praktinių patarimų iš jų. Gerai, aš tikrai džiaugiuosi, kad turiu galimybę keliauti. Reikia tik norėti. Pusmetį praleidau Sardinijoje, o už kelių mėnesių išvykstu į Pietų Koreją. Manau, kad šis universitetas yra unikalus tuo, kad suteikia man ir kiekvienam esančiam studentui galimybę tapti lyderiu, išugdyti savo kaip asmenybės savybės. Labai smagu, kad ateina labai kūrybiški, labai gyvi, labai aktyvūs jauni žmonės ir su kuriais gali bendradarbiauti, dirbti kaip lygų su lygiu. Studentas mums yra asmenybė ir kiekvienas iš jų ateinantis pas mus gauna savotišką paketą žinių ir įgūdžių, kurios galima pritaikyti praktikai. Kiekvienas iš jūsų, kuris yra kūrybingas, šiuolaikiškai mąstantis, reikalingas mūsų visuomenėje. Būtent tokius mes ir stengiamės išugdyti. Esu dėkinga universitetui tiek už teorinės, tiek už praktinės žinias, kurios praverčia mano teisininkės karjeroje. Aš per šiuos metus padariau tokią pažangą savo gyvenime, kad mano gyvenimas pasikeitė kardinaliai. Einam į pasaulį, einam į Europą. Kviečiu jūs į Kazimiero Simonavičiaus universitetą.